Šiandien kalbėsim ne apie gerus dalykus, apie gyvenimo problemas. Kaip pavyzdžiui, šitas tvenkinys, kurį mes pagilinom, išvalėm, užveisėm augalus, kurie turėtų švarinti tvenkinį. Tada pralaukiam kurį laiką, palaukia žuvytes, kurios negadina ten krantų ir taip toliau, kaip plačiakaktis, orfa, man atrodo, ar kažkokia tai ten, kuri nekarpinė buvo. Į ką jūs čia trinatės? Į dvėselėną. Jo, šitie šunys yra problema. Po to grįžtantis namo, baikit. Švarus. Ir dar viena problema yra tai, kad tiesiog yra tokios medžiagos ir net nežinau, kas čia yra. Labai daug dauginasi ta plūdė, kaip ten jinai vadinasi, tai pažiūrėsim, kaip ten lietuviškai. Taip, turim labai daug plūdės besidauginančios, tai kaip ir suprantu, nėra blogas augalas, tačiau nežinau, kokia yra ta ateitis mūsų prūdelio. Taip pat yra ajerai, dar kažką ten sodinau ir iš tiesų kažkokios tai problemėlės mūsų ištiko. Labai keisti dalykai, nežinau, ar čia kai būna lyja, nuo avių šūdo suplaukia viskas, ar yra kažkokios kitos priežastys, bet labai tiršta masė ir nežinau net ką daryti, tiesiog ignoruosiu šitą faktą ir palauksim metus du ir pažiūrėsim, kas bus. Prūdas išgyvens arba neišgyvens. Tai va, kitos problemos yra žolė, nespėjam pjaut, tvarkyt, namuko, nedabaigti darbai, smėlis namuose, kelias, vaikai, kurie nuolat purvina, pinigų trūkumas, turbūt kaip ir visiems. Tai daugiau nežinau, kokių tų problemų, nuolat jų pilna. Amarai užpuolė mano augalus, taip gražiai prižiūrėjau, viską dariau, su tais ekologiškais purškiau, bet tai kaip suprantu, arba jie yra per silpni, arba juos reikia dar dažniau purško, aš nelabai gal noriu. Tai man visada padėjo nuo amarų labai gerai Nimzal, nimbamedžio indiško to augalo koncentratas. Tai dabar savo dabartinį naudojimą papildysiu šituo. Ir tikiuosi, kad viskas bus gerai, bet vakar nemiegojau ir, kaip sakant, vieną kitą šarėlę tikrai išleidau, nes širdį tikrai skauda, kai tiek įdedi daug pastangų ir tie augalėliai, kaip sakant, yra naikinami. Kaip sako, reikėtų leisti visiems gyvūnams gyventi, bet amarams tai tikrai ne. Musėms ir amarams tai tikrai ne. Nors jie irgi yra ekosistemos dalis ir jie yra būtini, bet nežinau.